Kol poetinis jausmas tautoje gyvas, tol žmogiškųjų vertybių dar galutinai nepakeičia būtinumo ar malonumo prekės. Dėkojame docentui Dainiui Vaitiekūnui už įdomų mokslininko Algirdo Juliaus Greimo pristatymą ir išskiriam jam padėką. Atrodo, iš tiesų apie Julių Greimą galima kalbėti ir kalbėti, nes tai žmogus, kuris nepaprastai daug atskleidė. Ir mes labai mažai žinom, ką jisai darė. Dar liko pakankamai daug laiko, daugiau pusę metų skirta jam, taip kad turim laiko apie jį patys daugiau medžiagos susirinkti, paskaityti ir susipažinti su juo. Dabar norėčiau pakviesti mūsų kaimyną jau. Visi kažkaip tai emigruoja. Kas iš Lietuvos, kas iš Pilaitės, kas iš Pilaitės į Karoliniškės. Tai vat vieną emigrantą norėčiau pakviesti paskaityti savo eiles. Jis yra ir ne tik tai Karoliniškio atstovas, bet ir akademinio pasaulio atstovas, tai Gedimino technikos universiteto kūrybinių industrijų fakulteto prodekanas ir profesorius. Ir ką jis paskaitys, tai mes sužinosim. Vytis Valatka. Vadina visiems ir visom. Na, pirmiausia, linkėjimai ir sveikinimai nuo Karoliniškių bendruomenės. O ačiū, kad pakviečiat, labai smagu čia dalyvauti. Na, natūralu, kad poezijos pavasaris vyksta pavasarį, bet šis pavasaris buvo keistokas. Visai neseniai buvo iškritęs sniegas, greit iškrito, greit pasitraukė. Kadangi turiu ir filosofo įsilavinimą, tai mėgstu paklausinėti, panagrinėti keistų dalykų priežastis, bet filosofas sniego neprakalbina. Sniegą, nebent pabandyti, gali prakalbinti poetas. Tai to pokalbio rezultatais norėčiau su jumis ir pasidalinti. Taigi, pirmykščio sniego bėdos. Pirmoji abejonė. Pirmykštis sniegas svarsto, kristi ar nekristi. Jei krist, bus vieta įsirinkt sunku. Jei ne, reiks dangui popierių laiku parengt, paaiškinant, kad pikto karalystė ir pats jo šeimininkas nelaiku. Tuomet, kai sniegas jau ketino kristi, staiga pakišo koją. Jam juk nesunku, juk viską padarys, kad Dievo karalystė pernykštė nuodėmė galėtų vėliai kristi. Kiek būtų pikto džiaugsmo, apsakyti sunku. Galbūt net kristų gėrio karalystė. Dėl sniego neiškritusio laiko. Antroji abejonė. Pirmykštis sniegas varstęs nutarė nekristi. Tiek daug aukštybėse pusiau baigtų darbų, taurių pradėtų skundai pradeda įgrįsti, o kritus galima prie jų nebesugrįžti. Baugu. Ir kągi jam paspęs metus pralaukus žemė, egzotiška gėle ar įrištų šalčių, laukimo salę puoš, pilna tylių vilčių, taip mielai jas barstyti. Tačiau ar bus kas semia, ar bus kas benuspręs, kaip bus seklu, gilu, ar vardant tos gelmės aukotis vėliai verta? Trumpam tvirtai pirmaut, prikiuoti į gaivalų, belaukiant apkaltos. Pakaks gal kitą kartą. Ir trečioji abejonė. Nusprendus nebekrist, nekrist neįdomu. Smagu tam sprendime spragų ieškoti.
surasti senokai nurašytą stotį ir pusvelčiui paleisti klusnes snaigę surmu. Tada liūdnai pareikšt, kad snaigių kontrabanda į spiečius neklusnus keliauja žemės link, gal taikymų tiesių, tačiau veikiau aplink ir neša nežinia taikos ar karo gandą ir sumaišti šioje ir išgasti visų prie taurių nebaigtų tikėjai sugrįžti per rojaus radiją prisiekti romių balsu nubaudus maištininkus legaliai iškristi. Tai vat šituos tris pirmykščio sniego atsidusėjimus kaip tik ir skiriu Algirdo Juliaus Greimo atminimui, nes jisai savo knygose sugebėjo prakalbinti ne tik tai gamtos stichijas, bet ir tų stichijų valdovus. O baigdamas norėčiau pasidžiaugti šitą gražią dieną, šituo gražiu pavasariu, galbūt banaliai bet nuoširdžiai palinkėti, kad jisai toliau tęstusi, o jeigu nesitęs, tai tiesiog jo laukti. Taigi, pavasario laukimą. Pavasario nelaukt neįdomu. Vis tiek, kad jos ans drąsiai ir nedrąsiai, senas mintis pigiai supirks urmu, paklaus, katroj kartoji kursą klasiai, kokiai purienai, nejučia kuri, eilini meilės, o gal verslo planą, kokiam balne, sapne ar pagiry, skeli raudų ar pergalių kankana. Nors įprasta balandį prisikelt, dar neskubėt. Gal tau stebuklas skirtas? Atgulti pabaly, purienos plaukus, velt, užmerkt ir atsimerkt. Akims mėlėtos, mirtos. Ačiū labai ir iki kitų metų. Kalbėjo vyrai gražiais posmais. Dabar norėčiau pasakyti, kad mes visi esam gyvenimo piligrimai. Keliaujam per Norvegijas ir Šiaurės Airijas. Į dvasinės keliones kažkur toli Prancūzijos kalnus prie Ispanijos sienos. Ten, kur šventos vietos, kur tūkstančių tūkstančiai piligrimų tikėdamiesi stebuklą traukia į Lurdą. Bet vis tiek sugrįžtam į savo namus. Ir čia viena tokia piligrimė yra, kuris įkūrė Pilaitį. Kur jos namai, kur jos šeima. Kur jos mažoji Lietuva. Ir galų gale, kur jos poezijos pavasaris. Turbūt esu Podolskytė. Sveiki visi mėly klausytojai, laba diena paukščiukams, aš radėjau pačiulbėti truputį, esu atmigravęs paukštis ir labai džiaugiuosi, Pilaitė jau trečius metus ir trečius metus čia skaitau eilėraščius, pirmas eilėraštis nameliai. Mano namelios daugel langelių, mėlyni ilgesio langeliai, pusiau praviri, geltoni džiaugsmo langeliai, pavasarinio vėjo pripildytų užuolaidų supavimų. Violetiniai langeliai, durelis, išėjimui skirti. Toli paslėpti, už laiptelių, tūkstančio medinių laiptelių. Rausvi langeliai linksmi, mirksi praeiviams, pabelsti, pabūti, žodžiu apsimainyti. Melsvi langeliai su žvaigždelėm, tamsėja į vakarą vėlų, veres bedugnės jų atspindžiuos. Dar daug langelių, pilkų durelių, lyg kasdienių dienelių, marškinių, pėtkelnių ir suknelių, o prie durų bateliai.
Kartais išeinu iš namelių, grįžtu, kurena sugnelė. Toliau apie kultūrinius renginius. Haskis ėda jazminą. Kultūros naktis 2016 metai. Viduryje Rotušės aikštės stovime ir žiūrime vieni į kitus, o į mus balti balionai. Haskis tuo metu kramto jazmino šakelė, žieda žūsta žvėries nasruose. Koks gražus jūsų šuo, ko vardu? Pavelas, vadinasi jis žmogus. Rok traukys, pamiršęs pusnis, mėgaujasi miesto paveldu, kultūros naktimi, išspjauna trapę šakelę savo poletinomis. Grožiui dar yra galimybė išgyventi, netgi renginių chaose, rydenos gėjo eitynėse, mūsų besipykstančiose širdise, vyno taurėje, kurioje sustingo paskutinis kraujo lašas mažlietuvio. Kvapnusis jazminas dar kurį laiką žydės, papasakos vėjui savo istoriją. Jos nespausdins dienraščiai, neįdės į Delfi LT, nekomentuos Facebook'e, tik blikstels atmintyje šį grakštumo ir aromato efemeriją, suėsta dar vieno eilėraščio. Pasivaikščiojimas nemėnesienoje. Nemėnesienoje kalba pražydo, išsiskleidė tuštuma. Nemėnesienoje be pykčio ir pavydo kalbėjosi viena ir kita šeima. Lietuviais esame mes gimę, bet kartais būname lenkais. Lietuviai ramaus, gero būdo, plevenančiais, gražiais plaukais. Ir be atostogų tos sielos vis reikarnuoja šen bei ten. Snukelis murpčioje toks mielas, iš paskos pagarbiai tipena. O ilgesys lik jankaus rūkas, pakyla pažemę likojų. Koks jaukus ir tylus tas vakaras. Gal kiek net primena rytojų? Nemėnesienoj sielos dvi, kalbėjo audė žodžių tinklą, į jį žvaigždelės skrito pamaži, paliko žemėj padabinti. Nemėnesienos tamsumoj, tik balta katė tipendama švytėjo, pamojo grakščia letenelė, judėkit, eikit, nesustokit vėliai. Ačiū. Poezijos pavasario egzempliorius alsuoja margos mitų gelmės ir kadangi pirma paskaitė Rūta, tai turi garbės įgauti. Na, moteriška lyrika yra truputėlį kitokia negu vyriška, tai ta pačia nata tęskim ir toliau. Žmogus valdantis plunksna, rašantis, kažką tai fiksuojantis, dėliojantis kaip šeimininkė, renkantis rasas, kad būtų visur tvarka, kad viskas būtų Lietuvoj kaip šiaurės Atėnai. O iš tikrųjų, tai ančių močiutė, kuri pasakoja apie stebuklų pripoškėjusį pasaulį. O jeigu konkrečiai, tai yra genio žmona Virgina Šukytė. Linkėjimai iš Antakalnio, Pilaitė. Aš esu Virgina Šukytė. Šiaip aš nesu poetė. Tikrai to žodžio prasme nerašau eilėraščių tokių gražių kaip mano kolegos, bet aš rašau eilėraščius prozą, tai yra pasakos. Rašau pasakas vaikams ir suaugusiems. Šis mūsų susitikimas yra po Algirdo Juliaus Greimo žvaigždė. Gerbiamas Dainius nepaminėjo labai man svarbios Greimo knygos, tai yra apie dievus ir žmonės. Tai yra apie lietuvių religiją ir mitologiją studiją. Kodėl aš ją miniu? Aš rašau
mano visa kūryba yra senovės lietuvių mitologijos temomis. Esu išleidus 6 knygas ir visos yra daugmaž apie senovės lietuvių religiją ir mitologiją, bet kaip mes ją suprantam šiandien. Ir aš norėsiu su jum irgi pabendrauti, paklausti, man įdomu, kaip jūs suprantat kai kuriuos reiškinius, kaip minėjo vat, Algirdas Julius Greimas, irgi norėjo suprasti įvairių reiškinių priežastis. Ir jis gilinosi į jas, pradedant senovės lietuvių pasaulėžiūrą. Pavyzdžiui, tokie gyvūnėliai kaip šunys, šalia mūsų gyvenantys. Visi mes žinom, kad senovės lietuviai buvo laidojami, bent jau kilmingi, kartu su šunimis ir arkliais. Gal iš jūsų kas nors žino, pasakykit, kaip manot, kodėl į kapą kilmingiem kunigaikščiams dėdavo jų šunis ir arklius? Kaip galvojat? Kad sugautų priešą. Kad nepavogtų turto šunį. Taip, kad saugotų. Ir aš domėjausi tuo, ir Greimo knygoje radau kai kuriuos atsakymus. Yra ir daugiau klausimų. Pavyzdžiui, ir dabar vat, kaime, kur mes leidžiam vasarą, mano vyro tėviškai Panemunio miestelį Rokiškio rajone, žmonės išlaikė dar senus tokius papročius. Jeigu užklysta į kaimą benamis šuo, arba jeigu žmogus numiršta, o lieka jo šuo, niekas to šunio, žinokit, nei nušauna, nei pakaria, brisiaus galos jo nelaukia, tiesiog paima kaimynai ir kiti žmonės. Tai vieną šuniuką, žinau, kad per 3 vasaras numirė 3 seneliai, kurie jį laikė, skirti, ten vienas po kito mirė žmonės. Ir tas šuo, kol pats jau numirė, bet jis tikrai nevalkatavo. Ir aš pasidomėjau, domėjausi, senovės lietuviai tikėjo, kad šunys, būtent šunys ir arkliai, yra tie gyvūnai, kurie mus lydi, saugo, linksmina ne tik šitam, bet ir anam pasaulyje. Tai man tai, pavyzdžiui, labai bus įdomu tiesiog pasižiūrėti, nes senovės lietuviai tikėjo ir aš iš dalies tuo tikiu ir jum linkiu tuo tikėti, kad visi šunys, ne tik žmonės, kurie išėję, bet ir šunys, ir arkliai mūsų senelių, prosenelių, mes juos visus sutiksim. Jie žmonės lydi ir po mirties. Tai tuo tikėjo senovės lietuviai. O kodėl užklystantį šuniuką žmonės globoja? Nes jie irgi tikėjo, kad kai kurie šunys, tiesiog kai kurių žmonių sielos mirusių, įsikūnyja į šunis. Ne tik į šunis, jie tikėjo, kad ir į žalčius, ir į kitus gyvūnus, bet būtent ir į šunis. Ir jeigu šuo kažkoks užklysta į namus arba seka paskui jus, vadinasi, galbūt nu, ten kažkieno yra siela arba Dievas tiesiog siunčia tą šunį kažkam, kažkokiam darbui, kad jis bus jums naudingas, reikalingas. Tai va, tokią žinutę aš siunčiu savo pasakomis. Dabar aš norėčiau dar vieną pasaką jums tiesiog paskaityti. Tai čia yra ta poezija proza. Ji neįliuota, bet tiesiog trumpa pasakėlė. Kodėl taip atsitiko? Nu, kada vat, Dievas šunim suteikė tokią privilegiją, kad po mirties lydėt žmonės ne tik šiam pasaulyje, šiam gyvenime, bet ir anam pasaulyje. Pasaka vadinasi, šunys nugali velnius. Kalbama, jog seniau viename kaime gyvenęs toks žmogelis, kur beidavęs, ką beveikdavęs, velnius ir visokią bjaurastį minėdavęs. Būta jo nedoromų šeikos girtuoklio. Tad, kai siela kūną apleido, nelabieji, kurių žmogelis visą gyvenimą šaukėsi, čiupo ir nujojo žmogų pragaran. O kaip žinot, pragaras
pagal įvairius filosofus ir pasaulyje žiūras ir religijas yra tokia vieta, iš kurios jau mes niekaip negalim išeiti, jeigu jau pakliūnam. Bet kaip pamatysit, šunys sugeba netgi iš pragaro savo šeimininką išgelbėti. Būtų nenaudėlis toj baisybėj amžinybę kentęs, jei ne jo senas šunėkas. Jis vienintelis gedėjo savo šeimininko. Kaukė keuras dienas ir naktis, nujausdamas, kad dabar žmogui nepyragai. O giminės ir pažįstami gedėjo ne velionio pragare pražuvusio, o šilgėsio besigaluojančio jo keturkojo. Atsirado ir tokių, kurie norėjo tą šunelį priglausti, bet šis nieko arti neprisileido. Gerai dar, kad tais laikais po žemę vaikščiojo pats ponas dievas seneliu pasivertęs. Šuo toj atpažino visą galį ir puolė prašyti, kad jo šeimininką iš pragaro išvaduotų. Dievas pasikrapštė sausį tarė. Tavo žmogus pats savo blogą lemtį lėmė, per gyvenimą daug pikto padarė ir nieko nemylėjo. Netiesa, sukaukė šuo, jis labai mylėjo mus, šunis, tik jo meilė buvo širkšti ir kieta, kaip ir jo širdis, todėl ir mano šeimininkas vertas tavo dievė malonės. Neturiu valios padėti žmogui kipšų karalystėj, nebent tu pats bandytum, atsiduso senelis. Viską dėl jo padarysiu, ryžosi šuo. Tada dievas sušaukė visus šunis, kiek tas žmogelis per gyvenimą buvo turėjęs. O jų susirinko septynetas ir tarė. Šeimininko likimas dabar priklauso nuo jūsų. Ar nebijote leistis į pragarą ir ginti savo šeimininką taip, kaip gynėte šiame pasaulyje? Nebijome, kad tik jį išgelbėtume, vienu balsu atsakė šunys. Tik žinokite, jeigu kipšai jūs nugalės, liksite pragarėm žinai, kaip ir jūsų ponas. Kad tik draugė su juo būtume, nors ir pragare. Tuomet visą galį septynetui parodė kelią į pragarą. Požemių tamsybėse šunys tuoj surado savo šeimininką, kuri kipšai boba ir kitokie baisuokliai visaip galavo draugė su kitais piktadariais. Norėjo į žemę šviesą vestis, nelabėjį neleisti. Bet šunys nesigando, puolė juos dantimis. Tada atidundėjo visą šutvę velniukų. Nagais ir ragais šunys vanojo, degomis plakė, bet jie irgi nenusileido. Baisi kova užvirė. Aršiausiai grūmėsi ana šunelis, kuris dievą buvo šmeldęs malonės. Prie vargo prisikamavo visi, bet nei vieni, nei kiti nepasidavė. Nežinia, kiek laiko jie grūmėsi. Žemėje daug kartų tekėjo ir leidosi saulė. Galų gale šunys prieveikė pragarinius. Šie buvo priversti tą žmogelį paleisti. Jis verkė iš laimės šunis apsikabinės. Paskui visi draugė iš tamsybių šėję ilgai keliavo, kol pasiekė dausas. Ir pasiliko ten žmogelis su visais septyniais šunimis. O dievas pamatė šunų atsidavimą žmogui nusprendė. Nuo šiol kiekvienas šuo nugyvenęs jam skirtą amžių, nepražus be pėtsako. Kaip gyvas tarnavo savo šeimininkui, taip ir nugaišęs liks jo sargas. O kai žmogus aplėšė pasaulį, šuo jį lydės į dausas. Taip ir atsitiko. Nuo to laiko šunys ir po mirties lieka prie savo žmonių, prie namų. Nesvarbu, kad nematomi, jie mus saugo. Tikrai po šitokios gražios pasakos mums visiems darosi ramiau, kad mes būsim ne tik tai čia, bet ir ten pasaugoti tokių tikrų sarginių šunų. Norėčiau prisiminti 89 metus, kada Lietuva visa ūžė sąjūdyje. Kūrėsi įvairios sąjūdžio grupės, organizacijos. Ir moterys irgi nesėdėjo rankų sudėjusios, bet pagalvojo, kad na, burkimės. Atkurkime kažkada buvusią didžiulę organizaciją vienijasi moteris, tai Lietuvos moterų sąjunga. Ir susirinkom, pasišnekėjom, pasibėdavojom,
Pagalvojom, kad vis tik tai moteris labai daug gali padaryti. Vat ir mes tą dieną susitikom su Danute. Su Danute Ruseckaja. Mus jungia, kaip matot, labai daug metų, daug bendrų darbų padarytų. Jinai ėjo irgi tokiu karingu keliu. Dabar jinai atsargoje, pilna ta žodžio prasme, nes jinai tarnavo Lietuvos kariuomeniai, krašto apsaugoje. Ir vis tik tai tie jausmai, kurie kažkada jaunystėj pleveno ir dėliojosi į eiles, galų gale išsprūdo. Ir tos eilės tiesiog versme pradėjo verštis. Aš kai dabar žiūriu, tai Danutė kiekvieną dieną paleidžia į dausas tą poezijos paukštę, kuri nešant sparnų vieną, du, netgi tris eilėraščius. Jie skrenda, jie tampa dainomis. Ir vat labai smagu, kad jau antrą kartą Pilaitės poezijos pavasaryje dalyvauja Danutė, kuri išleidusi jau 5 poezijos rinkinius, yra Lietuvos nepriklausomųjų rašytojų sąjungos narė. O taip, tai yra nepaprastai nuoširdi, nepaprastai šilta. Na, taip kaip ir visos dzūkės. Ir gal daugiau nepasakosiu, nes jos eilės kalba už ją pačią. Taip kad Danutė Petkauskaitė Ruseckaja su savo poezija. Labai dėkoju Dalytei už tiek daug šilumos į šitą mikrofoną. Labai dėkoju Angelijai už pakvietimą, Janytei, su kuria irgi mus jie tolimi ryšiai, kažkada tai dar tariminiais laikais kartu dirbome. Į jubiliejus, sakoma, tuščiomis negalima eiti. Taigi, bendruomeniai dovanų, 2 pirmasis berods padovanojau knygelės, tai dabar likusias 3. Aš perskaitysiu 2 savo eilėraščius, vieną skirtą.